Į triračių sportą aš atėjau iš patirties su specialiųjų ugdymosi poreikių turinčiais vaikais, su kuriais dirbau mokykloje. Dirbau 20 metų, kuomet atvyko triračiai į Lietuvą, 4 merginų kompanija įkūrė Lietuvos triračių sporto asociaciją. Tai buvo 2018 metais ir tai prasidėjo mano kaip trenerės karjera. Dabar jau turime Vilniuje 12 sportuojančių ir siekiančių aukštų rezultatų, o Lietuvoje jau yra 25 sportininkai. Didžiausią džiaugsmą turbūt kaip treneris patiriu tuomet, kai žmogus supranta, kad jisai gali tai padaryti, įveikia save, savo ribą. Tuomet tikrai didžiausias džiaugsmas būna ir man, nes aš suprantu, kad viskas nuo šito taško žmogus gali tobulėti ir siekti savo to nustatyto didesnio žingsnio ir pasiekti daug daugiau. Akimirka, kuri geriausiai apibūdina mano darbą kaip trenerio, yra tuomet, kai žmogus tampa daug labiau savarankiškas, negu atėjo į treniruotes ir susipažino su triračiais. Nes matyti sportuojančių žmonių su negale didėjantį savarankiškumą yra tikrai begalinis džiaugsmas. Visi seminarai, visos paskaitos buvo įdomios, ypač sužavėjo bitės profo, kuris mums padėjo suprasti dirbtinio intelekto galimybės trenerio darbe, parodė kelią, kaip galėtume įdarbinti dirbtinį intelektą ir tiksliau suformuluoti užduotis. Labai tikrai naudingas buvo seminaras daktaro Kandratavičiaus, kuris labai daug kalbėjo apie būtent žmones su negale. Daug iš tikrųjų sudėliojo taškų apie žmonės su judėjimo negale, kurie serga būtent kurie turi cerebrinį paralyžių. Jisai pateikė labai paprastus testus, kaip pamatuoti nuovargį pas negalę turinčius sportininkus prieš treniruotę ir treniruotės pabaigoje, kuomet tu gali nuspręsti, ar jau baigti treniruotę, ar žmogus jau pavargęs, nes daugelis sportininkų, jie maksimaliai visada sako iki negalėjimo, kad jie gerai jaučiasi, jiems nieks neskauda, jie nepavargę, jie gali dar ir tai nėra objektyvu. Ir būtent liniuotės metodas, kuris labai greitai atliekamas, jisai parodo tikrąjį nuovargį ir jau trenerių tada neapgausi. Turbūt mano moto yra kasdien kartojamas ir sportininkams sakinys, kad viskas yra mūsų galvoje ir tik nuo to, kaip tu tikėsi savimi ir būsi tam pasiruošęs, tik nuo to priklauso sėkmė.